Gera naujiena japoniškos virtuvės gerbėjams. Knyginuose pasirodė pirmoji į lietuvių kalbą išversta knyga Sushi nuo A iki Z. Populiaraus patiekalo meistras Vytautas Bukauskas sako, kad knygoje pateikti receptai yra nesudėtingi, todėl patiems namuose juos nesunkiai galima pasigaminti. O įvairiausius egzotiškus produktus aprašytus knygoje tikrai rasime ir Lietuvoje. Ko labiausiai reikėtų, kad išeitų skanų sushi, tai manyčiau, kad, aišku, pirmiausia, meilės gaminti maistą, tai šiek tiek praktinių žinių, kaip sukti pagrindinius sušius. Šioje knygoje yra nurodyta ryžių ir acto santykis. Jisai daug maž atitinka, kas yra svarbiausia, ruošiant sušius. Tuo pačiu yra ne tik sušiai, yra ir nigiri sušiai, ir temaki sušiai, ir ledų formos sušiai, kurios galima valgyti rankui, tiesiog paėmus. Taip pat yra dar keletas karštų patiekalų, taip pat ir makaronus, ryžių patiekalų. Šiek tiek yra papasakot apie istoriją, sušio kilimą. Šitą knygą verta pirkti dėl receptų. Receptų šitų, kad kiekvienas sušibaras nelabai dalina.